Labas vakaras, sveiki atvykę į vakarų pakrantę, į Klaipėdos miestą, Švyturio areną, Citadelė bankas. Bankas visiems tavo poreikiams. Praėjusio sezono starto, kuomet irgi taip sunkiai įsibėgėjo Neptūnas, o čia rungtynės štai taip pradeda Martynas Pocevičius blokuodamas pirčių. Dimas Džekas vienas karščiausių dabar turbūt lygos žaidėjų. Surengęs jau keletą įspūdingų pasirodymų, Pocevičius irgi kitokia, jo jau antras sezonas Neptūne. Faktas, jog ir pats treneris turi daugiau pasitikėjimo savimi ir daugiau kreditų turbūt tiek iš klubo, tiek iš krepšinio pasaulio. Sargiūnas. Tai Rusija aikštė, perdavimas Gipsoj, šis iš toli, 3 taškai. Labai gražus, Ignė, per 4 kartus krovė kamuolį iš viršaus. Atė vėl praleidžia Gipsą, nespėjo čia pagalba Arlauskas, 2 taškai su pražanga. 3 procentai metimų. Watsonas, poligolinė linija padavė perdavimo Bakeriui, šis apeina Deivido Gailių. Sąskaitoje plus 4 kovoti kamuoliai, Pocevičius, prieš Džeką. Įkrenta kamuolys į krepšį. Džekas atakuoja Martyną Pocevičių, pelno 2 taškus. Gipsas kiek kluptelėjo, bet kamuolį išsaugo. Jis vandens pertraukėlių dar neprašė nei vienos šiandien. Janavičius pats, 2 valitiškio taškai. Janavičius, perdavimas Pocevičiui iš viršaus. Išprovokuoti nepavyko, Neptūnas greit perina į ataką. Janavičius lamryti taškų. Janavičius Gailiui, šis iš toli. 3 taškai, Deividas Gailius. Janavičius, kokie greiti Neptūno perdavimai. Čia kaip suka kamuolį klaipėdiečiai. Na tiesiog gražu žiūrėti ir viskas baigėsi. Janavičiaus 3 taškai. Baltijos šalių vienybė taip pat. Girdžiūnas. Tiesiog gražu žiūrėti Neptūno puolimą šį vakarą. Atė praleidžia pasvaliečiai. Dimas Džekas. 6 metimai iš 6 į žaidimo, 14 taškų, 6 rezultatyvus perdavimai. Deividas Gailius. Bet trečias kėlinys buvo rezultatyviausias Neptūno komandoje šiandien, 31 taškas. Kaip tu ir sakai. Gailius. Šį kartą per trumpas, jo metimas, papildomas šansas, Sargiūnas, metras nuo linijos, 3 taškai. Džekas Pasvalio ekipoje. Gipsas, gera metimų išvestas su Sidarevičium Gipsas. Netrukus turėtų ir padėti kamuolį atvarkėto, tiesiog jį pamušinėja dabar. 112-87 galutinis rungtynių rezultatas.